kodėl moteris imasi praktikuoti Dao praktiką. Iš tikrųjų, kiekviena pasirenka tą savo priežastį, kodėl jai verta praktikuoti, kodėl jai norėtų praktikuoti, nes, kaip minėjau, šitas praktikos tinka bet kokia amžiaus moteriai. Moteriai, kuri yra jau pradėjusi lytinį gyvenimą, sakykime, paaugliai, tai kuri dar neturi partnerio, tai irgi dar neaktualu yra. Bet taip, į kitą pusę žiūrim, tai moteriai po menopauzės tai irgi yra aktualu. Nes tiek tą menopauzinį laikotarpį padeda iš tikrųjų daug lengviau įveikti moteriai ir tas po menopauzės laikotarpis jis nėra joks stabdis, nes šitokia tik knyga, čia meistras yra parašęs knygą su amerikietė ginekologė. Ir tik ten tokia nedidukė pastraipa, ta moterį, kuri virš 60 būdama, būtent atskleidė savo tą seksualumą, tą moteriškumą. Ir atsirado tų pojūčių tokių, kokių jinai niekada nebuvo patyrusi, todėl kad jinai tiesiog pradėjo praktikuoti, tas davo seksualinės praktikas. Ir tai buvo, kaip jinai galėjo atsiskleisti. Bet, sakykim, tokie momentai, kurie jaunesnio, na, iki menopauzinio laikotarpio moterim, didžioji dauguma, sakykime. Tai mėnesinių skausmai, jie po truputėlį mažėja ir jų praktiškai visai nebelieka. Tai tie efektai pasireiškia gana greitai, per kelis mėnesius. Iš to, ką aš girdėjau atsiliepimų iš moterų, sakykime, kurios buvo mano seminarus, arba pirko nefritą ir paskui man rašė, kad būna, kad ir po mėnesio, ar po dviejų rašo, kad sako, ar čia gali būti, kad tai greitai. Tai viskas priklauso nuo mūsų pastangų, kiek mes darom tos sutraukimus, kiek mes dirbam su to nefrito kiaušinuku, nes kada atsiranda tas raumenukų tonusas šitoj zonai, tie menstruaciniai skausmai, jie po truputėlį išnyksta. Nes įdomiausia tai buvo, kai viena parašė pažįstama, jinai sako, kad ilgus metus gerdavo vaistus, kad menstruacijos, nes būdavo tiesiog netokie vienas skausmai. Tai sako, dabar jau tos dėžutės nebereikia. Ir tos menstruacijos jos tiesiog pradeda trumpėti. Tai čia ne iš fantastikos srities, o tai vyksta realiai. Būna moteriams, kuriuom trunka mėnesinės 7 dienos, 8 dienos, netgi tiesiog išsitempia į praktiškai savaitę, dar dėkim PMS, dėkim tą pomenstruacinį laikotarpį ir gausim labai ilgą įeidinėjimo, išeidinėjimo laiką, tai gaunas ten per mėnesį, 2 savaitės, gyva 2 savaitės, sudėtingai labai besijaučianti tiek pati, tiek jos aplinko žmonės. Tai kada mes užsiimam tom seksualinio praktiką, tai krūtų masažas ir darbo su nefrito kiaušiniu, su traukimui be kiaušinio, dar jeigu integruojam ir meditatyvės technikas, tai ir emocinį tą poemesinį planą apima visą tai, kadangi tas poemesas taip vadinamas, nu, jisai ne tik nemalonus pojūčiai, kaip ten krūtų tempimas ar nemalonus pojūčiai pilvo apačioje, bet ir tas bjaurus tie emocijų sviravimai nuo iki. Tai mano atveju, aš kadangi pradėjau visų pirma nuo meditacijų, nuo davosių jogos pratimų, kurios va kitą seminarą darysim, paskui pas mane tik tai atsirado seksualinės praktikas, tai aš pajutau labai ženkliai, kad tas emocinės stabilumas jisai labai greitai pradeda atsirasti, kad nebelieka to tokio emocijų spiravimo. Tai šioje vietoje daugiai reikalingas tas kompleksinis priėjimas, kad ne tai, kad va dabar dirbsiu su kiaušiniu ir čia man nebeliks pamesu, bet nepamiršti ir tų meditatyvių technikų, jos gali būti ilgoji versija, kaip 6 gyvenųjų garsų meditacijų, kurią dabar darėm. Arba tai gali būti trumpoji versija, kaip vidinė šypsenos meditacija, kaip pildom širdelę meilę, džiaugsmą,
Ir po tos, va, tokios meditacijos mes užsiimam seksualinėm praktikom, tai mes save užprogramuojam tai meilį, laimį, džiaugsmui, visą tai padauginam, nes seksualinė energija, jinai padaugina tas emocijas, kurias mes tuo metu jaučiame, kada mes su jie dirbame. Tai čia tas liečia tiek mylėjimasi su partneriu, sakykime, jeigu žmogus prastai yra nusiteikęs, tai tą negatyvą ir padaugins. O jeigu pozityviai nusiteikęs, su meilė, tai tada pridaugina dar daugiau tos meilės. Tai lygiai tas pats ir su tom seksualiniam praktikom.